Apie tai, su kokiais sunkumais susiduria poros bandančios susilaukti, besilaukiančios ar jau susilaukiusios vaikelio, norime šiandien pakalbėti su santykių specialistu, psichologu Dariumi Ražausku. Labą dieną. Ar galite mums atskleisti paslaptį, su kokiaisgi klausimais iš tikrųjų dažniausiai ateina pas jūs poros, kurios, na, galbūt ant kažkokių problemų slenkščio stovi ir jau yra susilaukiusios vaikelio? Su kokiais dažniausiai klausimais kreipiasi? Vaikelis dažnai paaštrina situaciją. Pats vaikelis nėra jokia problema. Taip. Bet vaikelis atima laiko, vaikelis padidina tokį šiek tiek dažnai streso foną ir dalis šeimų, nu, kai kurie tyrimai sakytų, 2/3 susilaukia vaiko, truputį pakrinta santykiuose, jeigu galim taip liaudiškai. Bet tai dažnas jūsų klientas, ar visgi vaikai nėra? Pakankamai dažnas yra šitas atvejis. Tai nėra pagrindinė masė mano atveju, nes aš dirbu su bendrai esu toks šeimų psichologas, reiškia porų psichologas, dažniausiai ateina su tarpusavio konfliktais, ten dar trečias asmuo kartais įsimaišęs, neištikimybės, atšalimai santykių. Vaikų šitos problemos susilaukus vaikų galbūt nuo kokioje 3., 4., 5 vietoj jos nebūtų tokios pačios dažniausios, bet tikrai pasitaiko, nes daliai šeimų susilaukus vaikelio padaugėja atsakomybių, sumažėja laisvo laiko, krenta ta psichologinės gerovės šiek tiek skalė, kai kuriem dar būna pogimdyvinė depresija ar panašus reikalai ir vyrams, ir moterims, čia ne tik moterim būna pogimdyvinė. Čia vienas iš tų klausimų, iš tikrųjų, kur parašiau jums ir buvo, ar gali pogimdyvinė depresija sirgti vyras šeimoje? Mokslininkai kalba, kad tai nėra dar tvirtai nuspręsta, bet jau keli metai yra nemažai duomenų, įvairiausio atrandama markerių, rodiklių, kad pas vyrus irgi kūne vyksta pokyčiai gimus vaikeliui, jie šiek tiek kitokie negu pas moteris, bet kai kurie mokslininkai jau garsiai kalba vakaruose apie tokį terminą, kaip pogimdyvinė depresija vyrams. Ir ar iš tikrųjų, vat jūs ir kalbate apie trečią asmenį šeimoje, kuris būna, kad įsivelia ir dėl to atsiranda, ar ne, konfliktai, dėl kurių ateina pas jūs poras gelbėti savo santykių, nes dažniausiai, jeigu jau ateina pora pas psichoterapeutą, pas psichologą kalbėtis, tai visgi yra kažkoks noras tos santykius išlaikyti. Ar vaikas nėra viena iš priežasčių, dėl ko atsiranda tas trečias asmuo šeimoje? Kartais. Nesuverskim visko ant vaikelio. Vaikelis, jis dažniausiai veikia kaip katalizatorius, kaip toks, vat, na, papildomas, kuris tik paryškina jau esančias problemas. Jie greičiausiai, jeigu nebūtų turėję vaikelio, irgi būtų turėję tą trečią žmogų savo santykiuose, tik galbūt vėliau. Galbūt, nu, dar po 5 metų ar panašiai, būtų lėčiau link to eja. Bet kadangi jau prieš vaikelį buvo problemos, kurias vaikelis tik paryškino, tai taip, nu, tikrai galima kalbėti, kad vaikai, na, vat, pagreitina tą santykių atsitrenkimą į dugną, bet atsitrenkus į dugną, kai kurios poros pradeda dirbti, skaityti, ieškoti literatūros, daryti pratimus, technikas, kai kurie ten reguliariai lankytis pas psichoterapeutą ar psichologą, ir būna taip susitvarko santykius, kad paskui man, jeigu aš vat paklausiu, sakau, koks buvo jūsų geriausias įvykis gyvenime, ir sako, va ten vaikelio gimimas, skirybos, neištikimybė, bankrotas, ar ten kažkokio artimo žmogaus žūtis. Kodėl? Nes tas didelis šokas mane stipriai supūrė, aš pradėjau ieškoti, skaityti, daryti ir vėliau per sunkius ten vienus kitus darbo metus mano gyvenimas taip pasikeitė ir vertybės, ir mąstymas, ir svarbiausia kokybė gyvenimo, kad aš dabar to savo gyvenimo nekeišiau už jokius pinigus į seną ir sutinku vėl praeiti pragarą, kad turėti vat, na, tą restartą. Ar galite paneigti arba patvirtinti tą mitą, kad šeimos, kurios patiria kažkokią krizę, sako, nu va, susilauksim vaikelio, ir ten moteris dažnai sako, susilauksim vaikelio, vyras tada bus dėmesingesnis, čia skirs. Ar yra tas, kad vaikas, ar yra nors viena pora, kurią suartino vaiko gimimas, kaip pas jos yra krizė šeimoje? Mokslininkai sako, kad yra, bet tokių porų mažuma. Yra maždaug 2/3 šeimų, grubiai, sakykim, ten apie 65-66% pagal kai kurios tyrimus, padaugėja sunkumų. Nu, natūral, vaikelis paima laisvą laiką, vaikelis paima daug dalykų, kuriems tu anksčiau galėjai skirti laiko, ir plius sukuria bemiegės naktis ir daug kitų dalykų, mamos puikiai žino. O taip. Bet mintis yra kokia.
Kai kuriom šeimom vaikelis tikrai, bet čia reti atvejai, suveikia kaip, na, toks gelbėjimo įrankis, kuris, vat, juos sujungia kažkokiai bendrai problemai, sujungia kažkokiai bendrai misijai, ir jie, vat, kažkaip įsivažiuoja po to ir ta jau visiškai tokia ties visiško subirėjimo riba buvusi pora kažkaip įsivažiuoja. Tik čia nereiktų na, turėti tokių vilčių, kad aha, jeigu mes turim psichologinių problemų, tai reiškia nedirbam, nieko nedarom, susilaukiam vaikelio, vaikelis išspręs problemas. Vaikelis dažniausiai paryškins ir net padidins tas problemas, tik pavieniais atvejais jisai va taip, nu, be šalutinės kažkokios intervencijos, be ten specialistų, be darbo, be stovyklų, be mokymų padarys taip, kad na, ta šeima tiesiog plauks į viršų. Taip kartais būna, bet čia išimtis. Dar prieš susitinkant su jumis, klausiau Instagrame mamų forumuose, klausiau, koks klausimas dažniausiai vat, rūpi, kurio galbūt bijo paklausti tos merginos, kurios bijo kreiptis į psichiatrus, psichologus ir psichoterapeutas. Tai labai dažna baime pas moteris yra, kad kol aš lauksios, vyras tikrai kažkur nueis. Kaip tą problemą spręsti ir kaip jūs padedate tai padaryti? Pabandyčiau statistiškai nuraminti pirmiausia gerbiamas moteris, kad dažniausiai meilužis atsiranda ne kai laukiasi, o jau pagimdžius, nes tada prasideda bemiegės naktis, prasideda daugiau streso, įtampos, fonas šeimoje tampa, nu, kuriam laikui toks labiau sudirgęs, suirzęs, mamai galbūt ir pagimdyvinės, va ten depresijos ar kiti reikalai, na ir vyras tada jaučiasi labiau užvimirštas, nes neštumo metu vis tiek dar nėra to trečio žmogaus ir dar pakankamai daug dėmesio ir partneriui tenka, ar ne, ir tas vat partneris jaučiasi, na, dar gaunantis to laiko, sakykim, dėmesio, žvilgsnio ir visko. O vat gimus vaikeliui, kiekviena normalis psichologiškai moteris instinktyviai susikoncentruoja vos ne 100%, nu, gal ne 100%, bet didžiąją dėmesio dalimi į vaiką, į kūdikį, kad ypač jam viskas tai būtų gerai. Vaikas. Tai būtent, ypač jeigu tai pirmas, čia labai teisinga pastaba. Ir tada gaunasi, o vyrų smegenys dažniausiai, kai vyrui pirmas vaikas, jam trūksta to matymo, suvokimo ir žinojimo, į kokią čia jis košį įsivėlė. Daugelis vyrų, kai tu su jais kalbi, jie neplanavo, nejautė ir net nenumanė, ant kiek jie praras dėmesį, ant kiek jie taps nesvarbus, ant kiek jie taps tokie aptarnaujančių personalų antram fone kažkur. Nu, aš su daug vyrų kalbuosi, vat asmeninėse konsultacijose. Čia iš pavyzdžių. Taip, žinoma, kad ne iš oro kuriu, o iš skaudžios klientų patirties. Tai dalis vyrų pasijunta, na, tokie nebereikalingi, užmiršti, arba tiesiog aptarnaujančių personalų, jie prarandamas tas vat poros jausmas, kad vat aš čia su kažkoks mylimas, svarbus, aš čia ypatingas, mane čia myli, nes nu ta visa meilė, kaip ir turėtų, aišku, būti nukeliauja link vaiko, o vyras vat pasijunta toks išmestas už bortą. O ką patarėt tokioms šeimoms, kaip pasiruošti tam momentui, nes vis tiek tie 9 mėnesiai neveltai duodami moteriai, kad jos kūnas pasiruoštų ar ne tam tikriem pokyčiam, vyrui tų 9 mėnesių neduoda fiziologiškai, tik jis gali stebėti, tai yra ne, kaip pasiruošti šeimai, kad na, neatsitiktų ta griūtis, kad vyras jaustųsi reikalingas, ką turi daryti moteris, ką turi daryti vyras, ar tai turi būti kažkoks pokalbis, kaip viskas vyksta, ką jūs patarėt tokiom šeimom? Reikėtų kompleksą priemonių turėti. Pirmiausia, gerai prieš gimstant vaikelį abiem reguliariai pradėti eiti ir atrasti jiems patinkantį šeimos santykių kažkokį specialistą, psichologą ar psichoterapeutą, kur jie galėtų išsikalbėti bėdas. Nes ką rodo daugelis tyrimų, kai gimsta vaikelis, tų bėdų paštrėja, tos senos buvusios ir net naujų atsiranda. Ir jeigu jau šeima yra atradusi tuo laikotarpiu, kai dar nebuvo taip įtempta, kai yra laiko ieškoti ir keisti ir bandyti pačius įvairiausius specialistus, atrado specialistą, kuris sugeba abu išgirsti ir iš šono, nes dažniausiai, na, mes visi turim ego problemą, mes visi turim kiekvienas tą tokį aš man mano. Ir matyti save blaiviai, 100% adekvačiai iš šono reflektuoti sugeba, na, nežinau, vienas iš milijono žmonių. Mes visi matom save, nu, tą vaizdą truputį iškreiptai poros. Mhm. Kiekvienas lenkiam į savo pusę, tempiam į savo pusę, norim partnerį pakeisti, pataisyti ir panašiai.
Ir kai atsiranda trečias žmogus, kuriuo mes pasitikim ir kuris profesionaliai žiūri į šoną ir konkrečiai matydamas, vat, kuriuose vietose yra problemos, duoda patarimus, rekomendacijas, yra žymiai lengviau. Tai aš porom patariu, susiraskit vat, tokį specialistą, trečią žmogų, dar prieš pagimdant vaikelį, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, mokykitės reguliariai, jeigu neišeina kasdien, kas kelios dienos, susėsti ir kalbėti, kaip kuris jaučiamės, kokie yra lūkesčiai, kokie yra trūkumai. Kalbėjimas jis tiesiog apie gyvenimą ir apie savijautą poroje. Ta irgi reiktų išmokti prieš pagimdant vaikelį, nes jam gimus visas laikas, viskas daug susitraukia ir mokytis gaunasi sunkiau. Tai aš nu, vat, patarčiau irgi mokytis kalbėtis iki vaikų gimstant. Toliau būtini yra planai iki vaikelių gimstant, reikia susiplanuoti, kiek mes skirsim laiko, kaip mes leisim laisvalaikį, kaip mes gaivinsim save kaip porą gimus vaikeliui. Turėsim, neturėsim auklę, kaip dažnai kviesime senelius, tėvus į pagalbą. Ir apskritai, ar turi galimybę tą pagalbą? Ar turim. Jeigu neturim, pramastom, okei, tada iš kur imsim pagalbą, kiek galim jai skirti finansų, ten auklėje ar panašiai. Kaip dažnai tai darysim. Tuos dalykus geriau, kol tai nekaršta, kol vaikelis dar negimęs, bandyt aptarinėti, nes paskui tai tampa labai tokia aštri diskusija. Vienas nori daugiau, kitas mažiau ar panašiai. Geriau pradėti kalbėtis apie tuos dalykus, kaip mes leisim laisvalaikį ir pradėti planuoti, netgi užsisakyti kažkokias kelionės, kažką. Kai tik įmanoma, reiktų planuoti laiką tik dviese. Laikas tik dviese, turint mažą kūdikį, čia visada yra iššūkis, didžiulis iššūkis. Tai kaip, kur tą vaiką numest palikt? Nu, nereikia jo numest palikt, bet jeigu įmanoma ateity susidėlioti taip, kad jis gali trumpai, bent ten 2-3 valandas ar pusdienį pabūt su kažkokia močiute ar auklė, su kuriuom jau yra užsimezgęs geras ryšys. Ir išeiti pasimatymą. Ir išeiti pasimatymą, tai yra nu, labai būtina. Ir šitie dalykai visos poros sako, jo, mes galvojom, jo, nu va, kai bus laiko, eisim į pasimatymus, kad ten kažkaip pagyvinti tą mūsų santykį po vaikelio. Bet jeigu tai nesuplanuota iš anksto, tai dažniausiai nevyksta. Todėl reikia skirti laiko abiem planavimui. Laisvalaikio planavimui kartu ir apskritai poros gaivinimo visam planui. Reikia vat, ir ypač gerai jį turėti iš anksto. Aha, iš kur imsim pagalbą, kaip... kur skirsim finansus, kaip mes keliausim, ką mes darysim, kaip dažnai atostogausim, prasiplanuokim. Tai faktas, kad nu, mes planuojam, Dievas juokiasi, tie planai biški keisis, birės ten, kai kurie iš viso nepasiteisins, bet tai, kad pas mus atsiras, nu va toksai, kad reikia prasiplanuoti, reikia susidėlioti, čia yra labai gerai. Nes daugelis porų į tai klimsta, jie galvoja, nu bus laiko, nu savaime padarysim. Nebus laiko. Nebus laiko. Reikia planuoti iš anksto. Tai vat, aš savo poras bandau nu, įtikinti kartais netgi su jais susėsti, kad, žiūrėkit, imam tuščią popierio lapą ir prasiplanuojam artimiausią pusmetį. Kaip dažnai eisim, kaip dažnai kur keliausim, kaip dažnai eisim į pasimatymus, kinai, filmai, teatras, ką mes darysim, kaip dažnai darysim. Elementarus pasivaikščiojimas. Taip, elementarus pasivaikščiojimas, pabuvimas gamtoj, ten pabuvimas kažkur prie ežero ir taip toliau. Kaip dažnai tai darysim, su kieno pagalba tai darysim, kur dalyvaus vaikas, o kuris nedalyvaus. Nes reikia prasiplanuoti ir laiką tik dviese. Būtinas laikas dviese. Būtinas. Labai dar dažnai klausimas nuskamba, kad na, pora kreipiasi pas psichologą, pas psichoterapeutą jau tada, kai tai yra finalinis taškas, kai jau nebežino, ko griebtis ir sako, na, gal pabandom, gal vat, jeigu dar nori. Ar tai yra teisingas sprendimas ir kurio momentu pora turi kreiptis tos pagalbos, nes kartais jau būna per vėlų, kaip suprantu. Geras klausimas. Iš tikrųjų taip, didžioji dalis klientų Lietuvoje kreipiasi tada, nu, perkeltinė prasme, sakant, kada jau yra ketvirta stadija vėžio. Nu, labai dažnai mano klientai ateina tada, kai jau yra trečias asmuo, arba jau jie, tarkim, nėra trečio asmens, bet jie tarpusavį jau visiškai nesusikalba ir jau yra surasti advokatai, vyksta skirybų procesas, bet jie dar bando tvarkomi dokumentai, nu, bet kažkuris sugalvoja, įtikina kitą, kad gal vat, pabandom, gal kažką protingo išgirsim, nu, sklandesnės skirybos bus. Jo, dalis taip ateina žmonių sklandesnių skirybų ir labai nusivėlė, kai aš ten paskui juos sutaikau. Trumpam jokauju su tuo nusivylimu šiek tiek. Žmonės džiaugiasi, jeigu aišku pavyksta ilgoj perspektyvai, nes yra labai lengva porą sutaikyti trumpam laikotarpiui, bet
padaryti taip, kad jie atrastų metodus, darbą, kryptį ir tai išlaikytų ir paskui jau turėtų ilgalaikę sėkmingą porą. Va čia yra iššūkis. Susitaikyti ar susibėgti kartu vėl, tai gali 9 iš 10 porų, jei tik atsiranda noras arba jie nusprendžia pabandyti. Bet kad jie vėl sėkmingai neišsilakstys po 3 mėnesių, reikia labai daug darbo tada jiems padaryti. Jiems reikia keisti save. O mes keisti savęs nenorim, mes norim visada keisti partnerį. Jo minusus keisti, jį šlifuoti, o vat aš per daugiau nei 12 metų konsultavimo neturėjau, turbūt neturėjau poros, kur ateitų vat, ir atsisėstų vaikinas ir sakytų, aš turiu tokią blogą savybę. Mano problemos, su manim viskas blogai, yra žauskai, čia reikia patark man, kaip man save keisti, mano žmona, mano draugė pati nuostabiausia, čia jie tik šiaip atėjo pasėdėti, viskas su manim, sakyk man ką daryti. Ir jinai, ne, jūs jo neklausykit, problemos su manim, aš tokia, aš bloga, aš ragina. Bet yra tokia porų. Tai vat aš dar tokios neturėjau. Aš tikiu, kad yra kažkur jų. Tikrai, nu, viena kita gali egzistuoti tokia pora. Bet šiaip dažniausiai mes, aš geras, partneris blogas. Ego mechanizmas. Saugom save. Ir toj savisaugoj nėra kažko čia ypatingai blogo, bet kai jau gyvenam poroje, turim suvokti, kad šeimoj yra tik 2 pasirinkimai. Arba aš teisus, arba aš laimingas. O mes dažniausiai visada norime būti teisus. Ir kartais būti teisiam yra viskas gerai, briežti linijas yra gerai, iškovoti savo zoną yra gerai ir nebūti ten kokiam durų kilimėliui partneriui ar partneriai po kojom, tai čia viskas ok. Ilgalaikiai sėkmingi santykiai įmanomi tik tarp lygiaverčių partnerių. Bet tas lygiavertiškumas nereiškia, kad kartais nereikėtų nutilėti, kartais nereikėtų nusileisti, kartais nereikėtų palaukti ramesnės dienos ir tada pabandyti rasti konstruktyvų dialogą ir išsikalbėjimą, išsipasakome, tai kas vyksta, ką aš jaučiu, kodėl mane tai kabina, kodėl aš taip aršiai reaguoju. Tai kada visgi reikia porai kreiptis pagalbos? Čia literatūra sako įvairiai. Kai kurie sako, pagalbos reiktų kreiptis prieš pradedant santykį. Nes geriau ateiti išsilaižius praeitų santykių žaizdas ir vaikystės bei paauglystės iš tėvelių ir iš mokyklos paveldėtas įvairias psichologinės traumas prieš pradedant santykį. Bet čia mes kalbam apie individualią psichoterapiją. Taip, individualią. Nes mes kiekvienas atsinešam savo neteisingų programų, įsitikinimų ir žaizdų iš vaikystės ir iš prieš tai, jeigu yra buvę kažkokių ilgalaikių santykių, į vat, na, tą šeimą naują, kurią kuriam. Tai šiaip užsienio specialistai sako, geriausia būtų prieš pradedant kur tą šeimą išsivalyti kiek įmanoma savo vidų. Na, kad vat, jeigu žmogaus paklausom, ar yra žmogus, kuriam tu esi kažko stipriai neatleidęs, ar yra žmogus, ant kurio dar tu vis pyksti iš vaikystės, paauglystės, ar vat, jau naujų romantiškų kažkokių santykių suaugus, ar yra kažkokios žaizdos, kurias tu ne. Ir visi, jeigu tu paklausi žmonių, sako, ne, aš neturiu priešų, viskam viską atleidęs. Bet tada, kai paklausinė gerai, kas buvo tavo ilgalaikiai partneriai, kas vaikystėje dėjosi, paauglystėje, atrandi kažkokių žmonių, su kuriom galėjo vykti kažkokios istorijos, paklausi gerai, užsimerk, vizualizuok tą žmogų ir matai, pa žmogų atsiranda kūne įtampa. Ir tu tada supranti, aha, žmogui atrodo, kad jis paleido, užmiršo ir kad nepyksta, bet kūnas atsiminus tą žmogų įsitempė. Reiškia, jis nėra viskas atleista ir pamiršta ir mes turim ties ko padirbėti. Ir padirbėjus tada dažniausiai žymiai geriau startuoja tie nauji santykiai. Bet čia iš esmės visi turėtų lankyti tada psichologo kabinete dažniausiu atveju. didžioji visuomenės dalis, nes labai retas žmogus užauga be jokių rimtų išbandymų vaikystėje ir paauglystėje. Ypač mūsų dar kartą, kuri tokia posovietinė. Taip, tokia ant ribos. Ir labai retas žmogus vėliau iš pat pirmų santykių pataiko į santykių su fainu žmogum, su kuriuo ir lieka visą gyvenimą ir nėra patyręs tokių skirybų traumos. Kiekvienos skirybos savaip truputį traumuoja ir lieka pasąmoniai. Todėl man visada dar reikia praeiti su klientu jo buvusius partnerius ir pažiūrėti, liko, neliko ten įsižeidimai, žaizdos, nu ir padėti tada jau atleisti, paleisti. Nes jeigu nepaleista kažkas, tai anksčiau ar vėliau yra tikimybė, kad bus suprojektuota, kaip praeis įsimylėjimas ir nuslops hormonai į naują partnerį. Mes pradėsim ten matyti tai, ko nėra. Įvyks tokia projekcija, kas yra šiaip, nu, nepageidautina ir pavojinga. Bet jeigu mes iš tikrųjų išsivalom visą praeitį, tada yra šansas, kad tuose naujuose santykiuose mums labiau pasiseks.
Bet jeigu vat, mes praleidom jau, nes kaip šitas etapas, ne visi nori, ne visi gali sau leisti, galbūt ar ne, lankytis pas psichologą šiaip, ar ne, kad vat, aš planuosiu naujus santykius, noriu pradėti nuo švaraus lapo, jau yra pora, jau yra draugeliai, jau čia viską planuoja, niekas dar nemato nieko blogo, nes tie draugeliai trunka ten kažkiek, ne, moksliškai irgi yra įrodyta, kad pirmi 3 metai, man atrodo, ar ne, ten dar kaip ten kam, veikia. Kaip kam, yra žmonių, kuriems 2 dienos. Nu, vat, jo. Turėjo daug partnerių ir daug skirybų, aš turėjau klientą, kuris begalėdavo įsimylėti 2 dienas. Okei, okay. Sėkmės jau. Jam labai labai buvo. Tai va, bet jis pats kaltas, labai daug moterų tikiu. Prieš tai pakeitė. Žinu, mechanizmas, įsimylėjimo mechanizmas, kaip ir daug ką galima reikia. Sugadinti, bet kuriuo atveju niekam nerekomenduoju for fun dažnai keisti partnerių. Tai prie gerų psichologinių dalykų nepriveda. Tai vat, kalbant apie tas poras, kurios skraido debesyse, dar jūs vis tiek jiem jau rekomenduojate pradėti kažką savyje ieškoti, ar visgi, kai kažkokios problemos jau pradeda kilti, tada reikia kreiptis. Nes, na, kaip įtikinti tą jauną žmogų įsimylėjusiu, ar ne jauną, nežinau, net 40-ties, 50-ties žmonės ir 60-ties įsimylė, ar ne? Bet tikrai tuo momentu, kaip ir apie kokią vedybų sutartį, ne visi galvoja, ar ne, kad ką man reikalinga, ašgi čia visam gyvenimui. Ir po 2 metų skirybos visi matom, kas Lietuvoje dedasi, ar ne. Tai kaip įtikinti antrą pusę, netgi, pavyzdžiui, jeigu aš, va, įsivaizduokim, kad aš su jauno, jį ką tik susidraugavusi, va, čia mes vaikštumim pasimatymus, kaip pasakyti tą antrąjį pusę, kad gal keliaukime pas santykių ekspertą dabar jau, kad po to nekiltų problemų, ar kaip tai turėtų atrodyti? Kokie žodžiai įsiviniosim ir pasakysim visiškai nesvarbu, tai nekeičia esmės, bet ką reikėtų tokioj stadijoj pradėti, vat ką įsimylėjimo pažinties, toj pirmoji pačioj stadijoj yra įsimylėjimas, pripratimas, trūkumų matymas, paskui ginčiai, konfliktai, nu, visada šeimos eina per etapus, poros. Tai vat tam pirmam įsimylėjimo etape, ką galima pradėti daryti ir va ką kai kurie mokslininkai rekomenduoja, imti ilgą sąrašą klausimų, ir pradėti aptarinėti ateities visus būtinius dalykus, smulkmenas, kur mes vesim į kokį darželį ir mokyklą vaikus, jeigu bus. Kiek ankstyvoje santykių stadijoje. Būtent. Visos merginos bėga, kad tada iškart bėga vyras. Sūnai, reikia, visa problema yra dirbtiniai sukurti lūkesčiai, kurie yra neteisingi. Reiškia, mes kai esame įsimylėję ir nesikalbam ten apie smulkmenas būtinės ateities, pavyzdžiui, kiek tu dažnai, vat, jeigu mes būsim pora, kaip tu dažnai norėtum lankyti savo tėvus ir kiek ten valandų praleis ir kaip dažnai norėtum lankyti mano tėvus ir kiek ten laiko praleis, jeigu turėsim vaikų, kokį darželį, kokią mokyklą norėtum vest, kiek laiko norėtum su jais praleis, kiek laiko norėtum turėti vien tik savo. Bet mes čia nekalbam apie tai, kad vat, jeigu yra kas 2 dienas įsimylinti žmogus, kad antrą dieną mes jau apie tai kalbam, mes jau santykiam kažkaip išsirutuliavus, vis tiek apie tai turim kalbėti, nes nu, gali elementariai išgąsdinti žmogų, pradės matuotis jo pavardę. Matuotis nereikia, reikia tiesiog pasakyti, kad tai vat, atradau įdomios psichologinės informacijos, kad daugelis porų per tą vat, gražų į romantišką pirmą pusmetį, kadangi yra įsimylėję, o kai įsimylėjai, esi įsimylėjęs, kuriasi iliuzijos, jos vėliau ir greuna šeimą. Tu pradedi galvoti, kad partneris jaučia, mato ir supranta taip pat kaip tu. Nes pradžioje yra labai geras suderinamumas, nes ką be pasakytų, be pasiūlytų partneris, tu nori, tu gali, nes tau tik būt šalia to žmogaus, jūs spinduliuojat viens kitam, nuostabią energiją, jūs jaučiatės puikiai kartu, nes oksitocinas, dopaminas, serotoninas ir kiti geri jų draugai sinapsėse daro savo darbą. Taip, ir šitie neurotransmiteriai sukuria mums iliuziją. Ir mes patikim, kad taip ir bus. Ir dėl to visiškai nesigilinam į jokius būtinius santykių ir visokius kitokius niuansus. Ką patarė mokslininkai, jeigu tu toj pažinti, nu gerai, ne pirmą, ne antrą pasimatymą, bet vat pradėjus eiti pasimatymus, sakai, tu čia nieko nepagalvok ir neišsigask, bet tiesiog skaičiau, kad yra gerai, yra naudinga, yra įdomu aptarti, jo, tarsi mes būtume pora ir kaip tu norėtum tvarkyti pinigus, pas ką būtų, ar būtų 2 fondai, ar 1 fondas, mes žinotume viens kito pasvardus, nežinotume, kaip tvarkytume socialinius tinklus, tu turėtum prieimą, neturėtum prieimą prie mano telefono. Vat, nes kai daro mokslininkai tyrimus, dažnai vat, vėliau tokie dalykai išskiria žmonės.
Ir kai tu juos apkalbi iš anksto ir pamatai, kad šiek tiek partneris kitaip mato, šiek tiek kitaip galvoja, tu paskui neturi užkelto lūkesčio, kad viskas bus taip, kaip aš noriu, viskas bus taip, kaip aš galvoju, bus skirtingai. Ir kai tai yra apkalbėta pačioj pradžiai, tai iš tikrųjų apsaugo vėliau. Nereikia ten rasti kažkokio bendro sutarimo būtinai, bet kai tu žinai, kad jis, nu, kitaip mato vat, tėvų lankymą, jis kitaip mato ten, nu, nežinau, dvasingumą, dvasinės praktikas, kiek mes laiko skirsim ten, nežinau, kelionėm ir taip toliau. O nebūna taip, kad pasikalbėjus, kol vat skraido draugelį ir viskas labai gražu, kad po to būna prikaišymai, juk tada sakei taip, o dabar kalbi kitaip. Prikaišymai bus visada, prikaišymai mums visiems būdinga, čia to neišvengsi, bet esmė, kad tai gali gerokai apmažinti lūkesčius, nepagrįstus, nes tu pradedi matyti, nu, jeigu su žmogum ten esu įvairių sąrašų matęs, ten 60, 70, 80 klausimų sąrašai, va dėl ko dažniausiai skiriasi poros ir ką patartina prieš pradedant rimtą draugystę, jau reiškia gyvent kartu, ką patariam aptarti. Aptarti, kad nebūtų įsivaizdavimo, kvailo, kad partneris jaučia, masto, supranta ir yra tokia pat asmenybė kaip aš. Ne faktas, kad ten mes rasim kažkokių susitarimų, bet tu jau žinosi, kad okei, šitas žmogus šiek tiek kitaip kai kurios dalykus mato. Ir kai tu žinai tai iš anksto, vėliau konfliktai nebūna tokie aštrus, jie būna labiau konstruktyvus, o ne destruktyvus. Aš iš tikrųjų šypsaus dariau ne dėl to, kad jūs kažką jokingai pasakojat, o tiesiog prisiminiau vieną pavyzdį iš savo artimos aplinkos, mūsų vieni draugai, kuri, tokie, kur tikrai jie mėgsta pasišnekėti. Šeimoje ir tikrai daug problemų išsisprendžia, bet buvo labai geras pavyzdys, kai mergina sako savo vyrui, va, kai tu sergi, aš tavim rūpinuosi, nešioju tau ten kavas arbatas, sriubytės verdu, aš elgiuosi su tavim taip, kaip tu norėtum, kad aš, kaip aš norėčiau, kad tu su manim elgtumis, kai aš sergu, bet kai aš susergu, aha, tu nei man arbatos padarai, nei ką, sako, tai įsiklausyk, ką tu man sakai, tu elgiesi su manim taip, kaip tu norėtum, jog aš su tavim elgčiaus. Aš su tavim elgiuosi taip, kaip aš norėčiau, kaip tu, kad tu su manim elgtus. Aš galiu pat savo tą arbatą pasidaryti, tu pati man ją atneši. Tai čia vat tas toks iš dviejų pusių kalbant apie tai, kad na, mes labai dažnai galvojam, kad vat taip man jis atsakys, ar ne? Arba vat jeigu aš jau suorganizuosiu kažką, tai jis bus nuo to labai laimingas, o iš tikrųjų žmogui to net nereikia. Tai būtent apie tai jūs kalbat, kad ar ne, pirmą tą laiką mes labai įsivaizduojam tą rožinį burbulą tokį, kad viskas pas mūsų idealiai, niekas nebesdagelytė, ar ne, ir taip toliau. Tai apie tokius dalykus irgi reikia pasišnekėti, ar ne, ar, kaip jūs sakėt, santykiai ne tik šeimoje mūsų dviejų, bet ir su artimaisiais nepamiršti, nes, pavyzdžiui, mano šeimoje man be galo svarbu yra va tas šeimos ratas ar ne, taip. O, pavyzdžiui, mano vyro šeimoje pavyzdys buvo tai, kad, na, nebuvo labai platus bendravimas ir panašiai, ir kartais tas, vat, matymas tenka kartu mokytis. Ar iš to išplaukia klausimas, ar lengviau yra porom, kurios, vat, užauga kartu, ar ne, kurios ten, pavyzdžiui, ten, nuo 12 klasės jie, ne, ir jie auga kartu, ir jie ten vystosi, ar jiem yra lengviau, ar yra lengviau tiem, kurie, na, jau, pavyzdžiui, yra kažką pasiekę, kažkaip, ir vat būna tas ir amžiaus skirtumas gal, ar ne, ir vienas yra galbūt finansiškai stipresnis, kažką palaiko kitaip. Kuriom porom yra lengviau, iš tikrųjų, ar čia labai tiesiog individualu nuo žmogaus priklausantis dalykas? Gan individualu, bet yra keletas tokių, ką galima pastebėti, niuansų. Tai jeigu imsim vat, poras, kurios susikuria brandesniam amžiui, ten 30-40, jos būna sėkmingos ir geros dažniausiai ir jiem lengvai viskas gaunasi tada, jeigu jie ankstesniuose santykiuose netraumavo savęs ir sugebėjo iš tų santykių išeiti gražiai, paleisti ir nu, neišsineša didelios trauminės patirties. O tai būna retai. Todėl ar yra lengviau, kai jie nuo 12 klasės pradeda draugauti? Kai tiesiog auga kartu pora. Tiesiog vat, buvo, sakykim, studentai, po to įsidarbino pirmieji darbai ir augina tą ir šeimos kapitalą ir patys save kartu. Turi toks modelis pliusų ir privalumų. Minusas yra tame, kad kai 20-mečiai sukuria, susieina kartu, ten dažnai dar labai brandos trūksta. Ten dar labai brandos trūksta ir užkelti lūkesčiai, tikėjimaisi. Tiesiog yra pavojinga vieta, kad tokia šeima jauna gali išsiskirti, na, paskubėdami. Paskubėdami, aistringai, viens kitą pasiūsti
Ir tokiu atveju tikrai būna. Tai jeigu jie sugeba pereiti tuos va, tą pirmą dešimtmetį bangų, ar ne, ir vėliau išmokti iš gelmės viens kitą gerbti ir priimti toks, koks yra, tai tada tas ankstyvas startas bus didelis jiem privalumas iš tikrųjų. Bet dalis porų jaunų išsidrasko, todėl, kad šiek tiek trūksta dar ramybės, balanso, dar daug iliuzijų, kad su kitu bus geriau, kitos ten mane kitaip mylės vertins. Nu taip, laba diena. Jo, šitą aš dažnai girdėdavau, kai susitikdavau su jaunavedžiais prieš jų šventę. Ir jie sakydavo, sakau, kokie jauni, kokia jūsų pažinties istorija, ne, ten 25-24 metai, mes jau tokiamės, čia didžiulė šventė ir panašiai, sako, tai, nu, tai pabandysim, jeigu nesigaus, išsiskirsim. Tai jau tokiu etapu norisi sakyti, hebra, jeigu jūs jau dabar galvojate apie tokį dalyką, gal jums dar reikia luktelti ir pasižiūrėti, kas iš jūsų santykių išeis, ar vat ką tokiai porai reikėtų atsakyti. Nu, jeigu ką išsiskirsim, nieko tokio. Negalėčiau nieko taip iš karto atsakyti, man reiktų sėsti su jais pasikalbėti, kokie jų motyvai, kokie jų ankstesnė patirtis santykiuose ir svarbiausia, kokius modelius jie matė savo tėvų šeimuose, tas labai įtakoja žmogaus psichiką. Mes atsinešam iš šeimos vis tiek. Atsinešam daug modelių. Ir tada žiūrėt, kokie dirbtiniai gal yra pas juos susikūrę lūkesčiai, su vienu, su kitu pakalbėt, ko jie tikisi, kaip jie mato ateitį. Ir su vienu, su kitu pakalbėjęs ir paskui kartu pakalbėjęs galėčiau truputį. Ir tai netiksliai paprognozuoti, kaip jiem ten seksis. Tas visa Bet jūs galit kažkokias prognozes, ne, daryti? Šiek tiek, tai gal tiksliau kažkiek negu horoskopai. Bet kuo tu daugiau informacijos turi apie žmogų, jo praeitį, jo vaikystę, jo trauminius dalykus, jo prieraišumo tipą, tu aišku, tu tiksliau gali spėlioti ateitį. Yra tam tikri scenarijai. Taip, yra scenarijai, kurie dažniausiai kartojasi, bet ne visada, nes tu nežinai, galbūt žmogus rimtai ims ir pradės dirbti stipriai su savim nuo rytojaus, pradės skaityti ten knygas, Arba pasieks tą dugną, apie kurį jūs kalbėjot, nuo kurio atsispirs, ar ne? Jo, pasieks dugną, nuo kurio atsispirs, vėl ten su kažkieno pagalba, naudos ten kažkokius literatūrą, pratimus, galbūt ir asmeninė jau kažkokį pagalbininką, ir jis iš to dugno stipriai išplauks. Mes šito nežinom. Vieni nuskęsta, kiti išplaukia, čia labai sunku prognozuoti. Bet yra bendros tendencijos, ką tu gali matyti kartais. Ir, na, vat, gali sakyti, kad, nu, aš manau, vat, teigiu ten 50-70% daugmaž tikslumu, kad čia va gali būti pas jūs problema, o čia vat jūsų stiprybė turbūt bus. Ir reikia tą stiprybę stiprinti, jau dabar galvoti, kaip tai puoselėti ir galvoti, kaip apeiti problemas, kaip iš anksto vat, prasiplanuoti. Dar žinau, kad turiu išsisaugojusi du klausimus nuo merginų. Tai vienas skamba taip, kad ar iš tikrųjų egzistuoja tos santykių krizės ties 3 metais, 7 metais, man atrodo, kad, po 10 metų. Ar mes visgi žinodami tą informaciją pradedam kapstytis savyje, ieškoti kažkokių problemų, ar iš tikrųjų tos fazės egzistuoja? Na, tokių griežtų užkoduotų metų nėra. Bent jau labai rimtos mokslinės literatūros. Nes dažnai sako, ai, žinokit, pas mus čia ten 3 metų krizė, dabar arba tuoktis, arba skirtis. Nu, vat tokia vyrauja, ar ne? Esu aš tų įvairių skaičių girdėjęs. Yra šiek tiek logikos. Maždaug apie 3 metus jau būna pasibaigęs, ne pas visus, bet pas didžiąją dalį šeimų būna absoliučiai pasibaigęs įsimylėjimas ir prasideda realus būtinis šlifavimasis. Tai, na, yra kažkoks toks va, 2-3 metų slenkstis, kurį jeigu pora pereina ir sėkmingai auga toliau, jie šiek tiek brangdesni tampa. Tada tas 7-10, nu, jau čia toks skistesnis slenkstis, bet irgi aš pastebiu pas dalį klientų, kad tikrai, vat, 7-8 plus minus metais, nu, kažkaip lik ir dažnesnės tos krizės pas juos. Tai, matomai, irgi toks antras išsekimo etapas, kai vat, nu, tu peršokai tą jau pirmąjį atšalimą, dabar vat, toks ateina kažkoks antras gilesnis, tai galima spekuliuoti, kad yra tie vat, kažkokie slenkščiai, gal ten tikrai niekada neįvardinčiau griežtų metų, bet kad poros laiks nuo laiko patirs testus, kad laiks nuo laiko atsibos vienas kitam. Tai yra ir kad reikės kažkaip jos absoliučiai normalu. Čia tas pats, kas gyventi Lietuvoje ir tikėtis, kad niekada neatei žiema, kad nebus sniego. Arba vasara bus ilga ir šilta. Jo, tai būtų toks, nu,
keistas, keistas lūkestis, nes reikia visada įvertinti, na, realias aplinkybės, ar ten klimatinė zona, kurioje gyveni. Tai vat šituo atveju kiekvienai porai, mano įsitikinimu, visada bus įsimylėjimas, kažkoks silpnesnis darės, pas kai kurios netgi nebus tokio šilto karšto. Pripratimas, trūkumų matymas, paskui ginčiai, konfliktai, bus stadijos. Žodžiu, nereikia sėdėti ir galvoti, aha, 7 metai šiemet reikia išvengti problemų. Nebūtinai, gali būti 8, 9, o kai kurios šeimos, jeigu jos, nu, tarkim, baimę visada galima panaudoti kaip motyvacijos šaltinį, aha, aš bijau kažkokių problemų. Pasikalbėkime. Okay, einu ir kalbuosi pas psichologą, pas psichoterapeutą apie tas baimės, plus galvoju ir vat gaunu ir patarimų, ir literatūros, ir technikų, ir pratimų, ką daryti, kad mūsų tiesiog ryšys pagerėtų. Ir jeigu ryšys gerėja, nu, nebus ten tos jokios krizės, nei 7, nei 8, nei 10 metų, nei 12. Na ir tas dar vienas klausimas iš mamų yra tai, kad na, labai dažnai mamos susilaukusios vaikelio, na, jos nebeturi tam tikro finansinio stabilumo ir vyras vis tiek yra tas šeimos išlaikytojas, galima sakyti, dažniausias atvejis, ar ne? Ir čia vat kelios mamos ir klausė, sako, aš žinau, kad vyras buvo neištikimas, bet bijau pasakyti, kalbėtis, nes galiu netekti savo šaltinio pragyvenimo. Ar ne, arba kažkokias kitos priežastys. Iš esmės klausimas skamba taip, ar žinant, kad antra pusė buvo neištikima, reikia nutilėti, galima nutilėti, ar tai neturės pasekmių toliau, ar visgi tai būtina spręsti? Tai niekada nedings moters pasąmoniai, nes jinai žino faktą. Todėl apsimesti, kad neegzistuoja tas faktas ir ta problema būtų naivu ir kvaila. Laikas, vieta, aplinkybės, kada pasakyti ir sėsti, aiškintis ir žiūrėti, reikia žiūrėti individualiai kiekvienoje šeimoje. Bet bendrai aš sakyčiau, kad bijoti nereikia. Bijoti nereikia, nes aš turiu daug sėkmingų šeimų, na, kurios išgyveno vat, krizę, pas kažkurį vieną iš jų atsirado meilužis arba meilužė, kitas sužinojo. Ir jeigu dedam problemą ant stalo, kalbam, ieškom pagalbos, žiūrimo, kaip tą santykį pagerinti, pagyvinti, kaip čia pakeisti, ko čia trūko, kas čia įvyko ir panašiai, o net tiesiog atsisėdi, nes galima tiesiog priimti tai, kad, nu va, viskas blogai, dabar tiesiog visą laiką verksiu, sėdėsiu, kaltinsiu partnerį ir panašiai, bet tyliai sėdėti kamputį ir kaupti nuoskaudą ir skausmą viduje savyje irgi nėra sprendimas. Taip, bet koks gydymas, na, tarkim, ten kokios rimtos lygos ar bet kuri rimta operacija visada yra rizika, nes yra komplikacijų rizika ir pati operacija jos metu gali nenumatyti dalykai įvykti, bet aš manau, kad šita rizika yra pateisinama. Jeigu tu žinai apie būsę neištikimybę, prieš tai, aišku, reiktų vėlgi, jeigu galima kažkur pavaikščioti ar save kažkaip pastiprinti, pakelti, nes tai dažnai numuša savivertę, pastiprinti savo savivertę ir apskritai, na, sukaupti tokį vidinį ramų stiprų resursą ir jausti, kad galiu eiti ir ramiai apie tai, nu, kiek įmanoma, ramiai apie tai pasikalbėti, sėsti, žiūrėti ir tada imti visokias technikas, lapus, rašyti, paišytis, ko kam trūko, kaip čia mes viens kitą užmiršom, kas čia nutiko ir taip toliau. Nes analizės reikės. Tai vat, nu, nebijo, jeigu yra dantis sugedęs stipriai, na, jį reikia ištraukti, nes kitaip jis gali ir vėliau platesnių problemų pridaryti, ar ne? Tai nesinori to danties traukti, sutinku, nesinori aštrinti situacijos. Bet mūsų tikslas ir nėra aštrinti situaciją. Mūsų tikslas turėtų būti empatiškai suprasti tą žmogų, tai kas čia įvyko, kodėl įvyko, nes visada yra labai retai neištikimbė būna tiesiog, kad žmogus vat, norėjo nu, vat, tiesiog pasilinksminti ir vat, tiesiog... Tai vat, dviejų žmonių problema. Jo, dažniausiai tai yra gilesni dalykai, įdomus dalykai ir jeigu juos pradėti taip kapstyti ir žiūrėti, jo šiek tiek na, reflektuoti iš šalies, neprimti per daug asmeniškai, galima labai paaugti. Ir aš va, tikrai esu turėjęs šeimų, kurios man va, po kažkiek, po 5, po 10 metų sako, žinai, ta neištikimybė buvo mums geriausias nutikęs dalykas. Nes po to mes pradėjom biškį, nu, truputį susipešėm, pradėjom šnekėti, žiūrėti, ieškoti, terapintis, kažką daryti ir labai tas mūsų santykis subrendo ir užaugo. Ir tai, ką turim dabar, nekeistume į ankstesnę būklę, kuri buvo prieš tai. Todėl, na, mes iš dalies esam dėkingi likimui, kad nutiko ta vat, kažkokia istorija su kita moterim arba kitu vyru.
Bet čia aš jau pasakoju gerąją istoriją, gerąją atvejį, kur abu sugebėjo iš tos vat, pamokos padaryti naudą savo ir užaugti tam santykį ir tapti žymiai šiltesnė pora. Tai būna, taip tikrai kartais būna, bet reikalingas darbas. Bent vieno iš pradžių žmogaus, vėliau kitas pasijungia, retai būna, kad iš karto abu neria galvą į tą vidinį psichologinį darbą. Sakykime, finalizuokim. Rezimuokim, kadangi mūsų laida vis tiek yra skirta mamos dienos proga, ar ne, tai ką jūs patartumėt moterims, kuri vat, na, sužino, kad laukiasi vaikelio, ar ne, ir žino, kad visokių išbandymų laukia jų šeimos, ir krizės, ir nauji etapai, ir visa kita, ką palinkėtumėt, ką patartumėt trumpai, kokiais etapais vadovautis, ką daryti, kad viskas būtų gerai ir žmonės būtų laimingi. Tai pirmiausia, nebijoti kreiptis pagalbos, nes jeigu sužinojo apie neplanuotą nėštumą, tai dažnai yra vidinė krizė ir žmogus Lietuvoje vis dar neplanuotas nėštumas arba atsitiktinis nėštumas Lietuvoje dar priimamas kai kurių moterų kaip pasaulio pabaiga. Kad tai yra oje, tai yra blogai, viskas, lėkiu, darausi abortą, sėdu ant antidepresantų, niekam nieko nesakau, slepiu ir panašiai. Ne. Yra Lietuvoje labai geri krizinio nėštumo centrai, yra labai gerų psichologų ir psichoterapeutų, kurie specializuojasi dirbti su moterim, kurios ten ar prieš, ar po gimdymo su kriziniais neštumais ir taip toliau nustabių specialistų turim Lietuvoje. Reikia kreiptis, ta prasme. Reikia, ką aš sakau, reikia nebijot dalintis. Su draugiam, su pažįstamais, su aplinkiniais, bet su tais, kurie tave palaiko, su tais, kurie sako... Kurie nesmerks. Jo, kurie nesmerks ir kurie palaiko, sako, viskas gerai, gyvenime, kiekvienas įvykis yra kažkokia pamoka, kažkoks nuotykis, kažkoks, reiškiasi, dalykas, kuris mūsų augins. Tai turim save apsup draugais, turi būti bendravimo ratas, neturim tylėti. Tada būtinai turim kreiptis ir pas specialistus, nes jie irgi žinos visokių gudrybių, kaip palengvinti tą nėštumą, ką patarti, ką paskaityti, ką pažiūrėti, patar savi pagalbos grupių, nes yra labai gerai susirasti bendraminčių grupę, kurie praeina panašią istoriją. Nu, pavyzdžiui, jeigu žmogus nori mesti narkotikus ar alkoholį, pats efektyviausias dalykas yra anoniminiai alkoholikai arba anoniminiai narkomanai. Na, žiūrint moksliškai, didžiausia tikimybė, kad jam padės, yra vat, bendraminčių ratas, kuriame apie tai kalbam, diskutuojam. Lygiai taip pat moteriai, kuri nori, kad jos neštumas praeitų sklandžiai ir jinai gerai jaustusi, jai reikalingas va, toks terapinis ratas, kurį jinai galėtų visus savo rūpešius išsikalbėti ir taip pat išgirsti, kad ir kitos turi rūpešių, kad ne jinai viena tokia ir viena kita palaikant sukurti meilės ryšį ir va, tokį na, terapinį momentą išgyventi. O jeigu tai yra planuotas neštumas, yra šeima... Niekada nepamaišys visas tas pats kompleksas. Ir draugių ratai ir taip toliau ir niekada nepamaišys psichologas ar psichoterapeutas ar terapeutė ir niekada nepamaišys net jeigu ir planuotas neštumas yra vat sėsti su vyru ir iš anksto pradėti kalbėti, žiūrėti, kaip mes gyvensim, kaip bus romantika, kiek tu laiko norėtum savo, kiek tu laiko, kiek... Labai yra didelė problema statistiškai, kad daugelis moterų po vaikelio gimimo jaučiasi užmirštos, paliktos vienos skęsti buityje ir sunkumuose, na, kurie atsiranda su vaiku. Tai vat labai svarbu iš anksto apšnekėti, kiek norėčiau, kad tu man padėtum, kiek reikėtų man ten valandų, kiek man reikėtų kokios pagalbos, kur buityje ten su visokiais namais, indais, su viskuo. Ir labai yra gerai iš anksto nuteikti partnerį tam, kad na, jam nebūtų tai siurprizas jau po vaiko gimimo. Nes tą tyrimai labai akivaizdžiai rodo, kad daugelis moterų pasijunta na, tokios išduotos, pamirštos ar paliktos ir tai vėliau sukuria įvairių psichologinių problemų. Kad neįvyktų taip, yra labai gerai iš anksto tam ruoštis ir apkalbėti, kaip mes dalinsimės būti, kaip mes dalinsimės tuo vaikeliu. Na, kad ir vyrui tai nebūtų nauja informacija ir kad jinai, na, jaustų... Ne faktas, kad tai paskui įvyks, tai čia kita istorija, bet jeigu tai iš anksto apkalbėta, žmonės jaučiasi šiek tiek ramiau ir stabiliau, tai irgi yra pakankamai svarbu. Ką šiaip patarčiau bendrai būsimo mamo, nebijokit gimdyti, nebijokit gimdymo, nebijokit vaikelio auginimo. Taip, daugelis mamų pirmaisiais metais dviem išgyvena šiek tiek daugiau streso, nerimo, galbūt psichologinės gerovės skalė šiek tiek nukrenta. Bet vėliau,
Vėliau, ilgoj perspektyvoj, vaiko turėjimas moterį padaro stabilesnę, laimingesnę, geriau besijaučiančią, gražesnę, ilgiau gyvenančią, vėliau mirštančią ir taip toliau, negu ta, kuri na, visai neturi vaikų tam pačiam amžiui ir panašiai. Kitaip sakant, tai yra askezė, tai pirmi 2 metai porai bus išbandymas, bet vėliau, jeigu nusišlifuosim ir nebijosim ieškoti informacijos ir dirbti, o netikėtis, kad santykiai romantiškai savaime susistabilizuos iš viršaus, santykiai tai darbas. Toliau ilgalaikiai perspektyvai tai yra atsiperkantis projektas. Žmonės tampa ir sveikesni, ir laimingesni, ir daugiau uždirbantis statistiškai, jeigu turi ilgalaikius stabilius santykius ir jeigu turi vaikus. Ir tai labai toks įdomus faktas. Aš manau, kad šitą temą galima beprotiškai ilgai kalbėtis, ar ne? Tai tikrai labai kviečiu merginas, mamas, tėčius, būsimus tėčius, būsimas šeimas kreiptis pagalbos, kaip Darius ir kalbėjo, kad negelbėt skęstantį, o išmokti plaukti, ar ne? Tai ačiū Jums labai, kad atėjote, ačiū už patarimus į atsakytus klausimus, kurių dar tikrai, manau, milijonai galvoje sklando ir galima būtų apkalbėti. Tai ačiū Jums labai. Susitiksim, tikiuosi, dar ne kartą. Ačiū, Marija, ir sveikinam visas mamas švenčių proga ir linkim, kad buvimas mama visada išliktų jūsų vienas iš didžiausių gyvenimo džiaugsmų, kad tai jūs džiugintų. Ačiū labai.